gali priverti nuo jo užpūžimą. A koks tavo vardas? Aš koks tavo vardas? Mano vardą nėra šiaip pokrytis. Pinigų uždirbi? Ne. O konteineris knysiesi? Nesinori. Bet, nes daug reikia ką mokėti. O už ką mokėti? Daug ką. Tai ir pana? Ne. Tai aš lietuoj kokia vienas atšiups ir ištvirkis. Geras. Geri, davai. Na jau eina. Sveiki, aš esu Čydas, dėl ko aš esu čia, jūs esate tenai. Tai papasakosiu trumpą istoriją.